smskredit.lt. Greitųjų paskolų profesionalai pristato transliaciją. smskredit.lt. Pinigai šiuolaikiškam žmogui. Išlindom po užtvarų ant 14 žaidėjo, įmetė kokius 3 tritaškius svarbius, po to paėmė taimauto treneris, gerai išlindom ir laimėjom. Buvo pirma vieta mūsų tikslas, bet pusfinaliai labai nepasisekė, prieš Perkūną pralošėm, tiesiog irgi neįvertinom varžovų turbūt, nes praktiškai mes žaidžiam pirmam divizione, antram mes esam, manau, pajėgesnė komanda ir turbūt neįvertinom tikrai varžovų irgi. Be abejo smagu sezoną užbaigti pergalę, tuo labiau pirmą vietą, tai aišku džiugios. Prizai, medaliai, vaikai patenkinti ir treneris patenkintas. Jeigu atvirai jautėmės truputėlį stipresnį, bet žinot kaip, tam vaikų krepšinį būna visko, stengiausi išleisti, kad pasižaistų visi vaikai. Taip ir išėjo, kad galėjau visus panaudoti, aišku, būdavo tokių momentų, kad prisivėjo, bet manau, kad starto penkieto žaidėjai vis tiek įrodė, kad jie neveltui šiais metais iškovojo antrą vietą Lietuvos moksleivių čempionate. Tai manau, kad ir rezultatas šiemet mūsų dėsningas, kad mes čia pirmi šiemet. Pralošėm kovą dėl kamuolių ir pradėjom silpnai rungtynės. Čia ir turbūt buvo pagrindinės priežastys, nes reikėjo pakankamai didelį skirtumą atlošti, o tokį skirtumą finale nėra lengva atlošti. Tai manau čia, dar pirmi du keliniai su atkovotais kamuoliais dar, bet labiausiai trūko, kad svarbiausių momentų nenusėmėm tų reikiamų kamuolių. Nu, ir varžovas, aišku, labai stiprus, tai pralošę tikrai nesijaučia. Be abejo, kad norėjom. Filmavimas. Filmavimas. Filmavimas.